piteris įbėga pas princesę į kambarį. Princesė sėdė apsiverkus, verka. Piteris sako, kas yra, kas yra, brangioji mano princesė. Princesė sako, kiekvienais metais žiaurusis drakonas reikalauja, kad karalius atiduotų gražiausią, nekaltą karalystės merginą. Ir dabar likau tik tai viena gražiausia ir nekalta karalystės mergina ir mane rytoj atiduos drakonui. Riteris sako, hop, aš tave išgelbėsiu. Tai tu nužudysi drakoną. Ne, aš tave parūlinčiu ir maunasi kelnes. Princesė sako, tai aš suprantu, kad jau prarastą nekaltybę, o tai kito kokio kelio nėra? Kito kelio. Nu, galiu snukį sudaužyti, tada nebūsi gražiausia. Ir sako, ne, tai geriau tada pirmas variantas. Ir suknelė.